Tai dauguma žmonių galvoja, kad konservai tai kaip mums žmonėms, tarsi greito maisto restoranų patiekalas. Yra skanūs, bet nėra sveiki. Tačiau augintinių pasaulyje taip nėra. Konservai tikrai gali būti maistingi, tačiau labai svarbu, norint išrinkti gerą produktą savo augintiniui, atkreipti dėmesį į jų sudėtį. Tai svarbiausia, kad pirmoje sudėties vietoje būtų baltymų šaltinis. Tai rekomenduotume, kad tai būtų nuo 50 iki 70% grynos mėsos. Svarbu atkreipti dėmesį, kad tai nebūtų subproduktai ir rekomenduotume rinktis tokius baltymus, kurie būtų maistingi ir lengvai virškinami. Tai pavyzdžiui, balta žuvis, lašiša, tunas, ėriena. Taip pat svarbu atkreipti dėmesį, kad konservai būtų begrūdžiai. Dėl to, kad daugelis augintinių yra alergiški grūdinės kilmės produktams ir tai gali sudaryti papildomų problemų jūsų augintiniui. Tai geriau grūdų sudėtyje vengti. Na ir dar būtų labai gerai, jeigu konservo sudėtyje būtų papildomų vitaminų. Tai pavyzdžiui, tokie mineralai kaip manganas, cinkas, varis gali papildyti jūsų augintinio sveikatą naudingomis medžiagomis. O kada duoti konservus? Ar kasdieną duoti, ar retkarčiais? Mes rekomenduotume vadovautis tokiu principu, kad 80% jūsų augintinio mitybos sudarytų sausas pašaras, iki 12% konservuotas, iki 5% skanėstai ir iki 3% papildai. Na, jau kada duoti tą konservą, tai tikrai gali pasirinkti pats šeimininkas. Vieni labiau mėgsta kartą kas keletą dienų palepinti augintinį konservų, kiti išrankesniems augintiniams tiesiog šiek tiek konservo pamaišo su sausu pašaru ir taip dar geriau atsiskleidžia sauso pašaro skonis ir kvapas.